Anantara Das, aš esu Bhakti Jogas, esu Ajurvedos gydytojas, esu psichologas. Ir šitoje vietoje mes va, kiekvieną dieną, kaip sakiau, turime 8.75 paskaitą kiekvieną rytą. Ir penktadienis iš šios laikas skaitau, anksčiau skaitau Kauno vedų kultūros centre, bet dabar apsistojom čia, čia vyksta visos programos, tai kviečiu visada čia atvykti, kai aš esu Lietuvoje, ne visada būnu, dažnai keliauju kažkur, va, 3 dienos, kai aš grįžau iš Čikagos, prieš tai buvau Islandijoje, dabar porą savaičių dar skrendu į Norvegiją ir paskui su grupe aš vykstu į Indiją, 3 savaitėmis. Va, taip. Toks gyvenimas. Jis labai įdomus, dinamiškas. Man tinka pamatyti įvairiausių žmonių, įvairiausių likimų iš šito pasaulio. Čia daug atvažiuoja žmonių iš viso pasaulio. Va, prieš porą dienų buvau iš Škotijos, iš Airijos. Nu, iš visur. Dabar tas pasaulis tavo toks mažas, kad gali ten, iš ten atvykti, gali tu ten nuvykti. Labai mažas. Labai nedidelis. Ir problemos visų tos pačios. Tos pačios. Va, kiek aš man teko Rusijoje būti, ar čia būti. Žmonės gyveno to pačio, ieško laimės. Visi mes čia ateinam, norėdami būti laimingi. Norim, kad mus mylėtų kažkas ir mes norim kažką tai mylėti. Bet varžūna patvirtina ten savo, taip, taip. Jis klausys patvirtina. Kai aš buvau dabar Amerikoje, viena moteris, Ernesta tokia, atsivedė mergaitę irgi, Mila vardas, Mila. Jei pusę metų, panašiai kaip šitą meniuką. Nu, vaikų kaip 30. Tokios sakė, žinot. Ant tiek išmintingas vaikas, tu matai, kad nu, ne šio pasaulio gyventojas. Jis jau toks atėjo, nu, visiškai rimta, visiškai rimta. Kaip tie vaikai, kad jis moka paskabutės matyti tos vaikos, žinot. Visiškai. Aš jau taip, tipo, nu, aš su jie kalbėdau su tave, gaitis, primdai kalbina, viskas supranta, links, irgi šneka, va taip. Ir aš taip pagalvojau, kvailai galvoju, pajaukausiu. Ir taip piščiukų pradėjau nuosiu, ir taip, įsižiūrė, reiškia, žinot, kaip jau bus prieidžiau, prie nosės prikiščiau. Negalima, jie, ne? Ir aš taip pakvailiuoju, reiškia, jai pridėjau, taip šnekėjom, pridėjau. Viskui juokim, man į mane žiūrė, tai sako, oi, negerai padarėjai. Tai va, dabar tokie vaikai ateina. Labai, labai įdomus, labai gyvi. Visai tokie, nu, jie nekvaili, tai žmonės, kurie, nu, turi jau didelį gyvenimo patirtį. Tik va, atgimsta dar kartą vaikų ir taip sukasi čia, kad kažkas tu žinoti. Tai va, bėdos visam pasaulyje tos jos pat. Ir šiandien mūsų tema šeiminiai santykiai. Tai jie visur yra šeiminiai santykiai, yra šeiminiai santykiai, kur tu bebūtum. Ar Amerikoje, ar Europoje, ar Azijoje, ar čia pas mus, tas pats. Visur žmonės vargsta. Visur praeigit. Aha, čia dar matau, šeimų atvažiavo. Va, jie galėtų pasakyti, kaip teisingai gyventi. Jau moka. Nesimuša, apie mylinių moteris ateina, tai būna gerai, su mylinėmis moteris ateina, tai va, ką man būti sako, tai nukelgi tą ranką, tai nenori labai nukelti, samtai vyras davė, kai klausiu, kodėl davė, tai pasiūdavo, kad moteris pati ten kažką darė tam vyrui ir taip, va, kartais gaunasi tos muštynės. Tai va, problemos tos pačios ir mes dabar jau turbūt gal kokias 4 temas nagrinėjom apie šeiminius santykius, kaip reikia gyventi, mes prakalbėjom apie 7 etapus šeimoje, nes kiekviena šeima, jeigu jūs norėsit, galite į kambarėlį žaiti, galite jau reikės. Kiekviena šeima iki pilnos laimės turėtų praeiti 7 etapus. Tačiau aš jau kalbėjau, kad kiekviena šeima užtrenga ties 3 etapu. Dar kartą priminsiu, kas pirmą kartą, pradžioju visada santykiai būna malonus, kai susitinkam tą antrą pusę, nes vienas kitam patinkam. Tačiau neturim žinojimo, supratimo, kaip ten toliau gyvensim. Mums patinka merginos kūnas, merginai patinka vaikinas. Ten įvairiai, kartais akis, kartais plaukai, kartais darbas, kartais elgesys, kartais dar kažkas patinka. Ir mes galvojam, kad viskas laimingai gyvensim. Ir mes susitokiam arba susidėję gyvenam, dabar dažnai tokia yra mada. Susidėję, tai reiškia, aš maišelį senėčiau, vienai maišelį, kažkur, taip, arba daugiau maišelių. Ir gyvenam. Dažnai nenusprendė, kaip finansus tvarkysim, pas ką pinigai šeimoj bus, neišgvildenę, ar vaikų norėsim, ar pirksim būtą, ar susitoksim, kada tos vestuvės bus. Nu nieko, kada aš keliusiu, kada jinai kas valgyti ruoš, kas plaus, kas tvarkys. Mes dažnai
dažnai tų klausimų net neaptariam. Čia yra didžiausia problema, gėdėjomis. Pas mane dažnai ateina moteris ir sako, aš jau gyvenu 2, 3, 5 metus, kaip dabar elgtis, nu, ten tie santykiai. Tai sako, jūs nors klausot vyras, ai svesius, nu, kažkaip gėda klausti. Tai palauk, bet įlovo, kurtis, tai negėda vyrui, tave čia kinėja, tai negėda. Nu, negėda jums kažką tavęs reikalauti, negėda, tai pochnalas kažkaip tai. Ar tu ruošiesi mane vesti ar dar kažkaip, jeigu jau kartu gyveni, tu vis savę atiduodi. Už to tą klausimą. Dabar vis dažnai nepaklausiu. Kartais vaikų neturi. Sakau, tai kaip vaikui, vat kieno pavardė, vyro pavardė. Tai kaip dabar, nu, susituoks, ar ne, o tai nežinau. Man kažkaip baisu klausti. Bet reikia klausti. Taigi gyveni su pačiu artimiausiu žmogumi, kuris turėtų tave ginti. Jo moteris dažnai čia pralošia toj situacijoj, kai jūs eina gyventi su vyru ir neapsitarė, kaip ten bus toj santykiai. O čia yra labai svarbu, esmių esmė, apsitart. Čia kaip perki daiktą ir tu klausi, ar yra garantija, va, kiek metų garantija, ar yra taisyklos, dar kažkur, kur aš susitaisysiu, kaip tas daiktas, kaip kas jį pajungs, dar kažkur, instrukcija kokia. Taip ir šeima turi būti instrukcija, kaip mes toliau gyvensim, apsitart, planą matyti, gyvenimo tikslą, kaip mes gyvensim, ko sieksim, to dažniausiai neįsiaiškime. Ir va mes taip susivedę, susituokę arba susėję, gyvename kartu, tai vadinasi šeima arba taip, taip kartu. Ir nustatyta jau mokslininko, psichologo, kad kartu gyvenant per pusantrų metų, įsivaizduojate, per pusantrų metų, mes prisuotinam vienas kito jausmus. Reiškia, aš iš moters viską ištraukiu ir, ir jinai ištraukia. Aš jau viską žinau, kas pasietinais. Apgamiukas, ten plaukiukas, aha, dar. Reiškia, mes pasidarom alpinistai, kai susivedam ir čia prieinam ieškoti pas moteris, kur jinai ieškoja viską, žinot, čia iškipinėjom. Ir tu viską žinai. Tai per pusantrų metų pripranti. Viskas duot pripranti. Žinai to žmogaus charakterį. Tai man antra šeimoje stadija yra, reiškia, pripratimas. Žinai viską. Rūko, nerūko, geria, negeria, triukšmauja, miega, knarkia, perdžia, viską žinai. Reiškia, kas su juo vyksta, dantim griežia, tenais, lovai pašoka, šaukia dar. Visokių šeimų yra, reiškia, tu viską žinai, per pusantrų metų. Ir va ateina trečia stadija, ties kurie sustoja kiekviena šeima. Sustoja beveik, kiekviena šeima sustoja. Labai labai reta šeima, kuri nueina toliau į kalnus, lipa į kalniuką. Trečia stadija vadinasi, reiškia, trūkumo matymas. Žiūri, kad jis yra ragotas, reiškia. Toksai, ožiai yra pas vyra. Jis susispiria, nervuotas, kažkas sako. Jis patogiai sėdi. Ne, va, pasirinkt vilnėlį. Praeikit va, nu, kažkaip įsitaisykit, kad būtų patogu, nesikankinkit. Čia reiškia ne kankinimų vežimas, o sąlygų patogiai, sės, kad būtų patogu. Tai va, prasideda reiškia matymas, dažnai moteris sako, mano vyras ožys. Taip, pas vyrus, pas visus vyrus beveik yra ožiukas, kartais daugiau jų yra, kartais mažiau, vieni su ilgais ožiais, tais ragais, tais trumpais. Bet ir pas moteris sėdi irgi tas pats. Ir va, tas ožys pas vyrą ir ožiukas pas moterį, tavo iškyti neleidžia vienas kitam gyventi, badosi. Mes pamatom trūkumus. Matėm, ko nematom, kad vyras kartais dantūrį tenės neįsivalo, reiškia, ten jis ir kvapas eina, ir ten vyras mato, kad moteris susivėlusi vaikščio po namus, knysys, kalbė dar kažkur. Dabar, kai buvau Amerikoje, tai mes, aš irgi paskaitę dėščiau stovyklą buvo, reiškia, mes susėdom, jų žmonių buvo, mažiau buvo, ir aš apie šeiminius santykius išnekėjau. Ir vienas vyras sėdėjo, moteris atsivežė vyrą, jie gyvena jau 9 metai, kitų taučiai, reiškia, ne tos pačios tautybės. Ir vyras taip jau neištvėrė, žinot kaip, jį matyti tiek dėdė. Sako, ką čia šnekėt, kad jinai man namų netvarko. Skalbinėjai visą savaitę, reiškia, namuose sudžiaustyti. Ir šitai valgyt nepadaro. Moteris taip sėdėjo, taip pasuko ir pabėgo, žinot. Dievo, aišku, jai nu, gėda, žinot, nu, kažkaip, nors mes jau buvau pripadę, jau dvi paras kartu visi buvau ten, nu, kažkaip man tai, nu, yra kaip yra, bet jau žmogus, reiškia, vyras, nu, nebeištvėrė, jis tiek jau prisikankinęs per tiek metų, žinot. Ir moteris pabėgo, ten kažkas nukvies, dar ko nors, neina, aišku, žinot, nebegrįžta atgal į tą salę. Aš sakau, ramiai, nu, reikia leiskai jai ten priprasti prie to, žinot, nu, suvalgys jinai. Ir paskui aš, nu, pasikviesiu jūs atskirai, pakalbėsim, aišku, tai geriau tokius dalykus neišnešti į aplinką. Skaudu, aišku, skaudu, kai parodo tave nuogą. Tu esi, bet jau tas žmogus paskui, kai jau su jums sako, aš negaliu. Na, nedirba, turi vaiką, ne, sako, namus įsėdė, aš pranešu visus pinigus, aš jokių draugų neturiu, aš negeriu nieko šitą, aš noriu verslą padaryti, aš noriu uždirbti. Jis sako, alimentariai neįsišluoja namų visą savaitę. Neįsišluoja.
Elementariai sako, nu, džiūvykloje rūbai tie kabo, kabarį nešti, sako. Elementariai net valgyt nepadaro. Nu, tas jo, aišku, matot, kaip tokio vyro atrodo ieškoka, ne, kitos moteris neranda tokio. O čia jinai turi, bet nevertina, jinai, nu, man ten blogai, aš nespėjau, man, va, bet jie, sikyriai praeikit, reiškia, bet ką, kas gerai, kad jie atvažiavo mokytis. Atvažiavo, patri moteris organizavo, jinai atvežė tą vyrą, jinai pati sutvarka, supranta, jinai nori keistis. Tai labai, labai daug, reiškia pasikeis, nes jinai supranta, kad, nu, tuo jinai, nu, jie neišeina kitaip gyventi. Neišėjo iki šiol, bet žengia tą žingsnį. Tai va, gyvenime tai būna. Trečia stadija, kai pamatom šitai, kad taip yra. Kita moteris atvirkščiai, tos vyras sėdė, o kitos vyras, reiškia, savo te, aš važiuoju, reiškia, golfo žaisti. Vat jis palieka moteris su dviem vaikais. Atvažiavo į stovyklą, pavyzdys, va, matau, kaip skiriasi. Vienos būna, vyras priekaištauja, o kitos, sikyriai, priekit, reiškia, o kitos atvirkščiai, kai čia kažkur sėskit. O kitos atvirkščiai, moteris, reiškia, vyras palieka ją su vaiku, kitą vyrą ten pas tėvus, ir jis išvažiuoja golfo žaisti. Moterį irgi širdį skauda. Va, atvažiavo su vyru, vyras išvažiuoja, sikyriai, reiškia, vyras išvažiuoja žaisti žaidimus kažkur, ją palieka, su vaiku, kaip nori tai būti, reiškia, ten maloniau man vienam. Tai va, taip galima pamatyti, kas gyvenime pirmoj vietoj. Ar lieka gyvenime svarbiausias tas žmogus, kurį aš mylėjau, kuriam aš atsidodau. Gal kėdutė jums reikia? Gal kėdutė jums nereikia? Sunku bus to atstovėti? Jeigu te paaiškokit kėdutė. Tai matot, kaip būna? Kaip gyvenime būna sudėtinga? Visokių santykių būna. Ne taip paprasta, kaip mes atrodom. Gyvenime sudėtinga. Arba kartais vienas sudoktinis toks būna, o kartais kitas. Nebūtinai vien blogi vyrai. Būna visų įvairių moterų. Va. Tai gyvenimas va toks trijų stadijų, kaip aš sakau. Trečiųjų stadijų visi sustoja. Tai mes palauksim dar. Gal kažkas taip. Ateikit, sėskit gal. Ar ten būsit? Ilgėsit? Mes tuoj. Ilgėsit. Sugalvosim. Gal sugalvosim. Gal jums irgi kėdę paduoti? Jumti gal kėdę, ne aš ir būtų. Ne. Gerai, yra tai. Čia viskas gerai. Tai va, kartais ir ta trečia stadija, kai šeima va taip atsidūrė trečioj stadijoj, kartais tęsiasi visą gyvenimą. Nesvarbu, kiek sulauksiu, 50 metų, 60, 70, 80, 90 metų. Jeigu pamatot vyresnio amžiaus žmonės besiginčiančius, vienas kitai žydinėjančius, aš žinia, galbūt ten, kad kai smažučiai dar ginčiantis, reiškia trečia stadija. O yra šeiminim gyvenime 7 stadijos. Tai reiškia, šeima nepatiria laimės, nesvarbu, kad jie pragyveno kartu 25, 30, 40 metų. Nieko neduoda. Jeigu pyksti vienas ant kito trečią stadiją. Dar daugiau, jeigu šeima, sakoma, valgio metu ginčiasi, nu, pykstasi. Kai pusryčiauja, pietauja, vakarieniauja, iš vis šeima apsėsta. Apsėsta, žinot, jau reikia atlikti egzorcistinius, reiškia, veiksmus, išvalyti dvasias. Jau viskas juos pykdo, jau kažkas ryja iš jo energiją. Sakoja, kaip baisu. Todėl, jeigu kyla konfliktas, kai valgom iš jūsų, kažkuris turi būti turtingesnis, sakyti, aš atsiprašau, nepasiginčiu su tai, man leisk, išeit nuo stalo, nepasiginčiai, palikti tą savo artimą žmogą, eit pailsėti, vandens atsigerti, nusimaudyti, čia yra labai blogai. Reiškia, paskui konfliktai tai gilėja, va kaip yra. Ir kaip dabar susigaudyti, reiškia, kas yra gerai, kas nėra, kas yra blogai. Pas vieną iš minčių atėjo, reiškia, jaunas žmogus, kuris turėjo šeimą. Ir sako, aš noriu pasiklausti pas tave, kodėl pas tave tai viskas gerai. Mylas sako, išminčiau, gerbiamas išminčiau, sako, aš girdėjau visi kaimo žmonės, sako, kad jūs gerai gyvenat, niekad nesikinčiat. Niekada, sako, kaip jums sekasi. Ir sako, ei, žmona. Ir žmona tėna, sako, ką, kvietėjai. Sako, iškėp pyragą. Tiesiog išminčius, jinai kokį. Nu, paim, sako, reiškia, miltų turim. Gerai, sako, vaik, miltų kep. Jis sako, ką įdėti? Jis sako, nu įdėk sviesto, reiškia, ten aguono, riešutų ar turim? Sako, nedaug, visus sudėk, reiškia. Aik užmaišyk, sako, nu gerai. Jis jėna, ką dar įdėti? Sako, molio iš kiemo, paim, molio dar įdėk. Tas sėdi žmogus, kuris atėjo klausdavo, kaip čia, kokio molio dar čia įdėti, reiškia. Ir jis vėl sako, gerai, kiek įdėti molio? Nu, sako, ten įpilk riešė kokią kibrėlę, reiškia, molio. Aha, pilinai. Vyras atėjo pas vyrą, ką turėjo daryti, tai kep, sako. Nu, kiek kep, sako, 200 laipsnių statyti, temperatūrą tau kepo. Aha.
по 2 valandos prieš kiek, kol išnegas su išminčiu, jis sako, atėjo, sako, jau iškipė. Išminčiu, sako, atnešk, jinai atnešk, jis pažiūrėjo viskas. Išmes plauko, jinai gerai, sako, ir išneš, tas iš viso apstulbo, iškipė. Sako, atėjo, sakė, kepė, molio pridėjo, išnešė. Sako, kaip tau gaunasi? Kuris atėjo, klausė, kur jam su žmona nesiseka. Išminčiu, sako, labai paprasta, sako, kad žmona kažką tai darytų, sako, pats turi kažką daryti. Gerą daryti. Žmogus sako, aš suprantu, suprantu. Eisiu, sako, aš į savo šeimą. Grįžta namo, pas jo žmona draugė suvažiausios. Jis sako, žmona? Jis net neina iš kambario, ko? Jis sako, ateik čia. Jis sako, pats ateik. Jis sako, ateik greitai čia. A, nervinai tu mane. Nu ir žinot, kaip visada pas mes būna. Žmona išlenda, ko nori? Jis iškep pyrago. Ai, pats kep. Jisai sako, ai, iškep pyrago. Gerai, iškepsi, kokio pyrago nori. Jisai, ko yra? Jisai, ką žinau? Jisai, pažiūrėk. Jisai grįžta, miltų yra, nu va, miltų įdėk. Jisai sako, tai ką iš miltų kepsiu? Aguonų dar įdėk. Jisai sako, nėra. Jisai sako, ko, riešutų kokių nors? Jisai yra, bet sako, bus šventė, aš turiu pasilikti giminėms. Jisai sako, įdėk visus, ką turim, reiškia, įdėk į tą pyragą. Jinai nueina, tačiau visų augonų nededa ten tų, reiškia, riešutų gabaliuką, biškį dėda kitam kartui pasilieka, reiškia, nededa visų galvoje, sakančiam kartui. Jinai ateina, ko dar? Jisai sako, molio įdėk. Jisai sako, kad durmas. Kokio molio? Jisai sako, sakiau, įdėk molio. Jisai sako, tu durnius. Jisai, įdėk molio. Jinai galvoja, gal gydysi, žinot, su molio įsidės valgys, gal garkumas. Gerai, įdėsiu. Na, jis atneša molio prideda, reiškia, šitai, ką dabar, eik jau, ant 200 statybų. Na, jis už 2 valandos ateina, iškepa, jisai, atneš, eik pats atsineš. Jisai, eik atneš, ir atneša, jisai sako, o dabar klaukomės. Jisai ant jo, pats mes. Ant jo su visu to, reiškia, su visu keptuvė, eik pats mes. Ir išbėgo, ir draugin ten jisai girdi pasako, tai durnas vyras, visai išdurnėjo, reiškia. Pasikvietė, liepė pyragą kiep, molio pridėti, paskui atnešti, paskui išmesti. Sako, kaip su tokiu gyventi asilu? Jisai jau girdė, reiškia. O jeigu jie galvoja, eisiu gal pasišminčiu. Jam kažkaip gaunasi, o man negaunasi. Ir jis ateina pasišminčiu, sako, man nesigauna. Tai va, sako, tai aš to praeitą kartą sakiau, jeigu nori, kad žmona tau kažką darytų, pats jie kažką darytų, reiškia. Kol pats nedarysi, jinai nieko nedarysi, reiškia. Pats turi žengti žingsnį. A tu ką nors supranti, jis sako, aš jį pradėjau suprasti. Nu tai va, sako, aš tau lygiu laimės. Eik kažką daryti dėl žmonos. Ir vyras išeina, galvoja, kaip reikia grįžti, reiškia. Taigi jinai visai pasiūs, reiškia. Nu, sakys, vėl nesąmonį, išėjau iš namų, lepiau kažkokią tai pyragą kepti. Ir žiūri ten, prie gatvės, reiškia, kaip būna, žinot, mieste, rožė žytis, tai galvoja, parnešiu rožę. Taigi nešiau kažkada, kaip būna. Dar tik sustogė, prieš 15 metų, reiškia, nežinau rožės, gimtadienis, ne gimtadienis, jis prie rožių pripijoja. Galvoju, neįsiu dar plaučiu, esu neįsiu. Labai gal sutemo, grįžta sutemus jau žmona miega. Jisai galvoja, pamerksiu, padėsiu prie jos galvos. Paima vasą, pripila vandens ir pastato galvūgalį. Galvoju, pažiūrėsiu, ką esi rytelius. Ir nemigoju. Sikulė, žmona nejaučia, nieko įsite. Prabunda ir girdi žmona, ateik, aš tą pusryčius paruošiau. Žmona jau šaukė, jis galvoja, pirmą kartą, 15 metų, šaukė pusryčius paruošiau. Aha, jis prieina prie jos, bučiuoja, sako, ačiū, kad paruošiai. Jis sako, aš tai myliu, jis irgi aš tai myliu. Nu, taip, taip, jie pradėjo, reiškia, gyventi. Po 2 metų, reiškia, skambutis į duris, ir jis turi, reiškia, vienas jaunolis, sako, aš girdėjau, kad jūsų žmona nesimušat niekada. Gal galėtumėt patarti? Vyras gerai sako, einam išmokysiu pyragą kepti. Va. O tai mes pradedam kelionę į tą šeimą. Reiškia, kaip vis dėlto pradėti gyventi. Kaip sutvarkyti šeimoje. Ir yra kaip ir tokios taisyklės, arba sakoma, žingsniai, kurios turėtų moteris dėti savo gyvenime, kad viskas ten sustvarkytų. Reikia žinoti, kad šiaip gyvenime vyras ir žmona, kai kartu sueina,
Jie įkūrė dvi skirtingas firmas. Vyras kaip taisyklė visada jau turi firmą kažkur, tai nes vyras kažkur dirba, moteris dažnai nedirba. Nu kaip nedirba, ta sąlyginis žodis. Jinai kaip taisyklė dažnai augina vaikus, važiūrėkit, kiek šiandien vaikų čia prie mūsų privažiavo, ne. Tai irgi atskira firma. Tai va, mes kai apsijungiam, gaunas reiškia, kad dvi firmos apsijungia. Vyro firma visada būna už šeimos. Nepriklausoma, ar jis turi tikrai tą firmą, ar jis pas kažką tai dirba. Jis turi ten firmą, jis turi savo darbo vietą, jis ten nueina, turi kažką atlikti. Tai jis ten save realizuoja, jis ten kūrė, jis ten yra kūrėjas. Kaip taisyklė, jisai ten nesiveda žmogaus, juk nesako jisai žmonai, einam, tu man padėk ten darbė dirbti, autobusą pavairuoti arba ten suvadovauti, dar kažką padaryti. Ne, jis eina ten ir kažką daro. Moters firma šiaip turėtų būti namuose. Namuose moters firma, nes visi namai, ar moteris gyvena bute, ar gyvena name, tai čia yra jūsų firma. O vyras ir vaikai yra jos darbuotojai, įsivaizduojate. Tai jeigu vyras turi kažkoks vadovas, jis turi ten darbuotojus, jisai susitarė su jais, jis moka atlyginimą, jūs suvaldo, žino kiekvieno charakterį, žino kiekvieno norus. Jeigu jis blogai elgsis, šauks ant jų darbuotojai išbogiausi, sakys, durnas mūsų direktorius, niekas nedirbs. Tai taip ir žmona turi namuose sugebėti sustvarkyti su vyru, nedaug tų darbuotojų. Vyras, nu, maksimum du vaikai. Įsivaizduoju, maksimum, nu, trys būna vaikai, tai reiškia, jinai turi tris darbuotojus kokius. Nu, keturis, jeigu trys vaikai, su vyru skaičiuojant. Tai netoks jau didelis uždavinys moteriai susitvarkyti su tais keturiais darbininkais. Tik jinai turi žinoti, reiškia, kaip su kiekvienu šnekėtis. Kur paspaust, ką duoti, ką pasakyti, kad jie ten vykdytų, ką jinai nori. Tai va dvi firmos. Ir vyras dažniausiai, nu kaip, vis dėlto jis ten susitvarko. Jis kažkokį darbą dirbo, parneša atlyginimą, arba kartais neparneša. Aš jau kalbėjau, kad šeimoje kaip ten bebūtų finansus, geriausiai kai valdo moteris finansus. Kodėl? Kadangi vyrai nežino tų subtilių dalykų, kuriuos reikia pirkti šeimoje. Vyras nežino, va, laiko kokio pampersų, kokių batelių, kokių kelnaičių, ten jis mergaitės darbų. Neskirsis, tai natūralu, nenatūralu, ten mišinėliai, dar kažkas, šilpinukai, visokį nieko, jis susivels. Vyras iš vis daugiau kai tris pirkinius negali nupirkti. Ir kai siunčiate parduotuvę ir sako, nupirk ant sviesto, pieno, makaronų, jis pasimeta, na ir skambina. Ką sakė nupirkti? Moteris sudiktuoja ir jis vėl nežino. Jis prieina prie lentynos, mato penkias įvairių, jis vėl nežino. Skambina, ar tą brangesnį, ar pigesnį, aš nesusigaudau. Galiausiai nupirka ne tą. Arba per brangų, arba visai pigiai. Nu, moteriai netinka. Tai va, moteris, kai turi savo finansus, šeimos finansus, kai finansai pasieira, jeigu neišlaidė. Jis žino, ką nupirkti, jis sakoma, padaugina pinigus. Moteris padaugina, reiškia, jinai žino, ką tiksliai nupirkti, tuo pačiu sutaupo. Nes vyras važinėja, perka, nežino, nervuojasi, netą nupirks per daug arba per mažai. Viskas, jisai tik išleis. Tai geriausiai, kai pinigai yra pas moterį, jinai žino, valdo, jinai padaugina. Tai šio vyras turėtų savo žmoną pasitikėti ir atiduoti pinigus. O dėl didesnių pirkinių jie turėtų aptarti kartu finansus. Kokią sumą, kaip perkam, jau reikia pasitarti. Jis turėtų be vyro žinios nepirkti ten didesnės sumos, negu jie sutarė. 100 litrų, 50 litrų, vyrų pasakyti, aš tą pirksiu, tą, kad nebūtų ginčių. Tad jis vyras pasitikės jam pus ramo. Jau kas moteris moka pinigus laikyti. Jis moka skaičiuoti. Jis žino, tų pinigų skonį ir jos, reiškia, išlaiko tas pinigus. Vyrai dažniausiai išleidžia, arba jie nežino, kiek, kur, kaip, ką, reiškia. Būna problemas. Tai va, moteriai reikia mokėti sustvarkyti tu savo firmai. Firma tai reiškia, kai grįžta vakare vyras, namo, ryte, kai išeina į darbą, kai būna šeštadienį sekmadienį. Arba tos dokumentų, kaip su juo sustvarkyti. Kaip padaryti, kad jis nenorėtų bėgti visą laiką čia būtų toj šeimoje. Nepalikinėtų manęs, kaip sakant, kaip moters. Pas mane, tarkim, šiandien buvo moteris, irgi atėjusi konsultaciją su mergaite. Vyras paliko ją, kai vyras nedirba, net paėmės draugais išvažiavo už užsienį skridurėjimą. Paplaukiuti. Jis nežino net kada grįš. Jis jai paskambino, kai išvyko. Aš išvyksiu, sako viskas. Jis sako, jis išvyko, ką aš netokio darau, jis galėjo mane palikti. Čia nesiskyrė, jis jam tai normalu, sako, aš skandu su draugais paplaukiuti. Jachtomis. Bet čia yra baisu, kai vyras sako, aš skandu, ate, net nesisveikinu, nepabučiu, jis skrido. O tu lieki su dviem vaikais. Kaip nori, taip gyvenk. Matot, kaip šeima tai vadinasi. Va. Reiškia, jinai nėra pirmam plane, jinai tai suvokia, savo, ką daryti. Nėra pirmam plane, jiem nėra svarbiau, jiem kažkokie draugai. Draugai gali būti, bet tačiau pirmoje reikia vertybę sudėlioti. Kas yra pirmoje vietoje, kas antroje, kas trečioje. Jeigu tu gyveni su savo artimu žmogum, paėmė į moterį, turi ją saugoti. Turi ją saugoti, yra branginybė. Jinai reiškia, nu, tai kaip jie gyventi.
Kaip, nu, ne taip, kad finansiškai, jie net nesaugų namuose būti, vienai, sakyti, neramų, dar mūsų vaikai, viskas. Čia yra tragedija, vat mes nesuprantam vertybų, nesusidėliojam. Draugai turi ten dešimtųjų vietų būti. Dar yra prieš tai dar tėvai, broliai, seseris, draugai ten, kas yra draugai. Draugai tik kažkas ryšia, medžioklė, žvejyba, grybavimas, tenisas kažkoks, šitai, azartiniai lošimai, gėrimas, rūkimas, darbas, nu ką. Nelaimė, kaip taisyklė, visi dingsta draugai. Jeigu nelaimė problema, lieka kas žmona, vyras, vaikai, tėvai, viskas. Vat kas lieka. Daugiausiai visi silaksto. Va, kaip pavojus yra. Tai moteris yra tas magnetas, kurį turėtų pritraukti vyrą, jis niekur negalėtų per metrą pasitraukti. Tokia moteris turėtų būti. Ir jis turėtų aplinką eiti ir eiti. Ko tau reikia? Ko dar tau reikia? Ką dar tau padaryti? Ką dar moteris? Gerai, kai jau viskas. Tas viskas, jis nenaugiaus įsieta. Ir vėl atėna, ko tau dar padaryti, ko tau dar padaryti. Gal taip, tai jis turėtų susikurti tą tokią sistemą, kad vyras būtų šalia. Ir jis ją brangintų, jie žavėtųsi, jie džiaugtųsi. Įsivaizduojate, kiek yra, kiek moteris turi to savyje turėti. Aš dabar pradėjau rašyti, kažkaip gimė, jau senai norėjau, pradėjau rašyti knygą, kur aš aprašysiu 64 moters savybės. Ką moteris gali padaryti dėl vyro. Pas moterį kiekviena yra savybės gilios, tik jos nu, neatskleidžia jų, išmėto. Nežino reiškia. Kiekviena moteris yra nu, didžiulė burtininkė. Galinga, galinga ragana. Galinga, galinga fėja. Reiškia, jinai... O jinai, su bet kokiu vyru taip gali sukti tą vyrą. Jukti arba jukti, traukti. Kiekviena moteris, įsivaizduoja, jūs net nežino, ką turit savyje. Nu, va, viskas. Taip, tokios galios pas moterį yra. Kiekvienai, moteris kaip ciklė, mažai naudojasi jomis. Jinai viską gali daryti. Bet ką pritraukti, bet ką atstumti. Tai va, sakoma, moteris gali kreipti vyrą, kad jis būtų šeimoje, jai padėtų ir jie, kad kartu eitų nu, link bendro gyvenimo tikslo. Ir vadinami žingsniai. Tai aš pabandysiu šiandien, kiek įmanom atskleisti, vieną ar du ar penkis žingsnius, moteris žingsnius, ką jinai turi padaryti, kad vyras būtų šeimoje ir kad vyras būtų tikrai to vyro, kad vykdytų savo pareigas. Aš dar kartą priminsiu, kad jūs žinotumėt, kokios vyro pareigos. Moteris žino, turi jaustų. Pirma vyro pareiga yra materiali. Vyras turi išlaikyti šeimą. Išlaikyti šeimą tai reiškia, jis turi uždirbti. Praktiškai moteriai nereikėtų dirbti. Taip turėtų būti. Į tą pareigą įeina aprūpinimas rūbais šeimos, aprūpinimas maistu ir vaikų išsilavinimas. Vyrui turėtų būti aktualu, kad vaikai būtų išsilavinę, kad vaikai būtų ir žmona priimta ir kad valgyti netrūktų. O taip turėtų ir būstas, aišku, savaime. Matot kaip? Labai retą dabar vyrą rasim toks, kuris taip galėtų viską padaryti. Jeigu vyras tai padaro, dažnai didžiuojasi. Jis galvoja, kad jau padarė, ką nori, tą gali daryti. Sako, aš tau, na, padariau, būtą ir atsok, sėdėk. Taip kaip šunim, žinot, ir aš buvau būdoj, aš važiuoju kažkur. Kad tai ir padaryti, čia yra tik menka dalis to, ką dar turi daryti. Dar labai daug yra visa kito. Tas visa kita vadinasi antra. Pareigų reiškia grupė, jau jinai vadinasi psichologinė, emocinė. Reiškia, vyras dar kiekvieną dieną pasirodo dar vakare, turi pabūti kunigu, psichologu, išklausyti moterį, kas pas ją dedasi ten. Ta-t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 a. Pas ją čia, reiškia, kosminiai laivai skraido. Vilkiukas sukasi, pastoji, tok, žinot, vyras žaistėnės. Moteris jo mėgodama ryte. Jau neprisigalvoja nesąmonė. Jis dar nesikėlusi, jis jau ten. Jau neramiai pradeda purtyti ją ten. Jau jis galvoja viską, kas bus, kaip vaikai, kaip vyras, kas susirgs, kas numirs, kaip kaip įsidažyti, kaip nais, kaip į darbą, kaip pareiti, ką vakariniai, ką pietums, ojei, kokie šukosinam, kokie dantys, nėra ką apsivilkti, nėra ką apsirengti, apsiauti nėra ko, ojei. O kai atsibunda viskas, jinai, šalta keltis, eiti šalta, vaikus išleisti, viską išleisti, jau bas. Tai va, o per visą dieną taip. Va, tai jai neramu. Tokia prigimtis dėja. Tokia prigimtis. Ir vyras tai turi žinot, kad kokią moterį be paims, pas kiekvieną tas pats. Pas kiekvieną. Automatas. Nu. Tai čia yra natūralu. Čia tokia fiziologija, dėl to moteris tokios ir įdomios. Nu, universalius. Su jom nenubodo visada. Visada problemų daug. Visada daugybę norų,
Kaip paprasta, suprantat, tai va, jau nenumirsiu su moteris. Tos darbo, į to, visko jinai norės. Ir kad ramėti, kad neišblūstų, kaip sakant, žmonės, nu, visai nepasiūstų. Su reikia šnekėtis. Šnekėtis tai reiškia klausti, mamyte, kas ta blogai? Jis sakys, viskas blogai, viskas, viskas. O. Ir tam vyras turi skirti laiko. Kiekvieną vakarą reikia su jie atsisėti pašnekėti. Va. Vyras negali moterį bėdavotis, papigas vakarė, man blogai buvo, blogai, ojai. Nerva jėma, ojai, ojai, aš pasiūtęs. Ką man įsipasakos? Vyras negali sakyti, aš bijau direktorių, žinai. Bijau, gal neišmokės atlyginimo, gal atleis, aš bijau, bijau. Gal darbo nerasiu, moteris sakys, aš irgi bijau. Abu nebijokim. Tas bus visai baisu. Tai taip, vyras negali. Arba jis negali sakyti, aš negaliu vaikų ryte nuvežti, nes kelias lietus gal avariją padarysiu. Gal patinas vyras, žinai, va. Jau važiuoti, ha. Bet jis sakys, kam tu toks reikalingas, nu? Kam reikalingas? Vyras negali sakyti, nenešiu šiukšlių, gal už kampo gausiu kailį. Kai išau už vakarę, ryte išnešiu, dabar nenešiu vakarę. Neįsiu, laiptinį iš vis. Arba neįsiu, jau prok, nupirkti, nes tam sulaukia. Negali jis tokių dalykų sakyti. Nes moteris nepasitikė tokių vyrų. Tai vyras vakarėje parėjęs turi su moterim pakalbėti. Sakom, minimum 15 minučių skirti. Aš kaip tradiciškai sakau, negali taip laikyti pasitikti ir sakai, pradėk pasakoti. Žiūrė, laikas tavo eina, dar įspėjai, va eina, tu baigsis. Ne, kalbi tik, kiek reikia. Tik, kiek reikia, kad ją nuraminti. Tai va, tai čia psichologija. Jeigu moteris neįsikalba, vyru neįsako savo problemų, tai kaip teisyklė pasako daugiau problemų sveikatos. Skydliaukė ir hemorojus. Nes energija daužosi. Čia duoda, neišėna, niekur moteris neįsikalba. Tas pats yra su mūsų vaikais, kai vaikai kosti, angina, dar kažkas, reiškia, užspausti, nes jų neišklausom. Mokykloje neišklausė, jas spaudžia ten mokytojai, vaikui baugų, namuose vaikas neįsisako, jis pradeda kosti, tas serga, viskas, kas su gerkle, reiškia, vaikas neįsikalba, užspaudėm jį. Reikia su juo kalbėtis. Tie vaikai pykstasi, vaiko neklauso dažniausiai. Arba dabar visi turi reikalų, jis sako, patylėk, eik pamokas daryk čia, snarglius dar kažką sakysi. Viskas, gal snarglius, tos snarglius, tai iški. Jis pada kosi. Tai va, su vaikais irgi šnekėti. Mama turi su vaiku visada šnekėti. Su mažu vaiku mama turi šnekėti. Va, kaip yra. Dabar dar didesnė tragedija, aš Amerikoje, kai buvau, ten pasiūs šis teorija, va, maži vaikai, tipo verkia, turi verkti kiek nori, neliesti jo. Pribliauti nuo 7 dienas. Neit prie jo. Psichologai nuėjausi sako, neliesti. Turi kriokti, kol pripras nebekriokti. Įsivaizduoti? Iš viso čia santykiai, tai koks tas vaikas užaugs. Dėl to svetimi santykiai ten palieka. Ten vieni sutinkia amerikietis, kiekvienas ten sveikinas, taip mandagu gaunasi, sveikinu. Hello, hello! Ir arba kaip čia pasakau, reiškia, na, dar šitą nebuvo, kada čia, amerikai pasakau. Lifte kelinis, ten jis sako, kaip gyveni, ir pats sako, aš gerai gyvenu. Už save atsako. Ir jūs nėra, jis nekreipia dėmesio, tu atsakysi, neatsakysi. Jis pat prisistato, jis pat pasako apie save. Tokie santykiai, valdiški. Čiz. Nenatūralus. Suprantu, kaip yra. Tai va, jeigu vyras nėra tvirtas, neusima dvasinė praktika, tai jis iš esmės neturi galių išklausyti moterų, atsiminti. Kodėl vyrai neišklauso, moteris turi žinoti, kad vyras nepraktikuoja, neusima dvasinė praktika, reiškia, jis nesimeldžia rytais. Ir pas jį nėra šakti energijos, kad turėtų kantrybės išklausyti moterį. Nepasiruošęs. Jis gali ten kartą per savaitę, kartais, ir ten sako, nu gerai, pasakau, tas savo nesąmonės, pasakau. Moteris jau jaučia, kad jis jau taip nusiteikęs, jis net nenori pasakoti, atverti širdies, nes jis nerimtas. Jis neturi laiko, jis skuba ten mintise, jis nori pažaisti dar kažką, savo greičiau pasakau, va, tu prasidės futbolas, arba čia, aš turiu žaidimą, va, žaisti kažkur, va. Ir jis mato, nu, nedėmesingas, nebūs su ja, nepabūs, ne kartu, ne taip, kaip buvo pradžioj draugystė, meilė, kaip psikabinės, kai žiūrėjo ten, valandą galėjau išsielytas žiūrėti, o dabar jau nebeisėdė, nebiški, va, kaip yra, supratat, kaip yra. O taip, kai jauni yra ten, kaip bučiuojasi, matėt, po 3 valandas. Sukabina, alpsta. Nemato niekada, karas gali pasidėti, jie nekrimšėjasi. Jo, aš spalį, vežiniu, kartą jau sakiau vieną kartą važiavau, ant žalikų tu sustoja, du, bučiuojasi. Aš važiavau paskaitą 2 valandą, aš tu dabar važiuoju, tebe stovi. Reiškia, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 6 valandas. Ir jie ten va, žmonės važiuoja, sustoja, stabteli, žiūri, visi jam įdomu. O jis tik susirakinę. Va, jogai taip stovyti negali. Va, kaip yra. Va, kaip, o mums nei šalta, nei lietus, mums smagu, tipo. Va, kaip gaunasi.
Ir kas atsitinka? Tai čia antra pareiga, vyras turi išlausyti moterį. Trečia, vyro pareiga reiškia nuvesti motiną, tą savo, reiškia žmoną vaikų, vaikų motiną ir savo žmoną į dvasinį pasaulį pas Dievą. Na, čia didžiausia jau ką vyras gali padaryti. Čia turėjo būti pirma pareiga. Bet apie dvasinį pasaulį šis niekas nežino. Kur jisai, kas, reiškia, nieko nežino. Tai va ir moteris norėdama, kad vyras tai vykdytų, kad tai darytų, jinai turi žengti žingsnius atitinkamus. Kad jis, jinai turi keistis taip, kad jis irgi keistusi. Kad ir nieko nesigaus. Čia reiškia, kas kuris pirmas supranta. Dažnai šiais laikais dažniausiai supranta moteris. Žiūrėkit, pas mus daugiausiai moterų. Aišku, vyrai neiškasinus, yra čia irgi jų nemažai. Buvo atėjo. Reiškia, nereikėjo ieškoti šaukti, čia vyrų yra. Matau, kad normaliai yra. Ir vyrai kaip apsirengia. Va. Šiais laikais dažnai negali atskirti, tai vyras moteris. Mes, aš Amerikai mane vežiu į vieną moterį, ten pas kurią gyvenam šeimoje, ir viena priek irgi. Jis sako, koks vyras, žiūrėk, eina baisus. Sakau, man kad čia moteris. Ne, sako, vyras. Sakau, už prieką pažiūrėsim. Nes už nugaros net negali atspėti. Ir iš prieką privažiavam, žiūrėk, krūtis yra. Aha, vyras, tai yra moteris, reiškia. O už nugaros vyras. Tuk su eina, drimt, reiškia. Va. Tai dabar žmonės panašu, kad nebetskirsi. Nes vyrai rengiasi, nu, liktai vyriškai, moteris irgi vyriškai rengiasi. O, aš nebesuprasi. Vyriška energija, viskas. Tai pirma, ką turi moteris daryti, kad vyras būtų įkvėptas, reiškia, pirmas žingsnis, tai atsisakyti nuo savo moteriškos nepriklausomybės ir savarankiškumo. O, kokia tezė. Moteris turi atsisakyti nuo moteriškos nepriklausomybės ir savarankiškumo. Ką tai reiškia? Moteris sako, aš esu savarankiška, aš nepriklausoma. Aš atskiriu respubliką. Kai susitokė, man nebėra respublikų. Va. Turi atsiduoti vyro globai. Vyro globai. Teko skaityti, reiškia, vieno išminčiaus pasakojimą, reiškia, kaime gyveno toks. Išminčius irgi atėjo pasiklausti, reiškia, patarimo jaunimas, sako, nedaug pasakyk, sako, tu su savo močiute, jau daug metų, sako, kartu išgyvenai. Išgyvenai, sako, kaip jūs nugyvenot 50 metų? Vaikelis, sako, aš irgi toks pat durnas buvau, kaip jūs, sako. Labai paprastai, sako, aš radau tą, reiškia, sprendimą, kaip rasti tą tikrą žmoną, pradžioj. Sako, kaip kaime gyveni, o ir mieste, sako, mes kiekvieną vakarą po šokių lydėdavom panelės. Ir sako, vieną vakarą einu su viena, reiškia, einu, sako, tam tom keliuku, ir sako, priežais mūsų, va, bala, žinot, sako, bala priim, jinai prūti į šoną, ir, sako, mane paliko, abudu žiūrėjom, ir vėl ten už žogą susikabino. O, sako, įdomu, aha, sako, atėjom rado bala, reiškia, kliūtės, žinot, bala, pelkė. Nu, reiškia, atsiskyrė. Ir sako, aš jau matau toliau bala, sako, specialiai, paėmė reinu taip per balą. Jis vėl manęs atskyrė, vėl sako, bėgo. Ir vėl ten žmogas, aha, galvoju, ne mano. Palieka, kai sunku, reiškia. Aha, ir palikau, sako, aš jau. Nu, vedžiau namo ir palikau. Kitą vakarą iš rogose pasiemu kitą. Ir vėl einam, sako, ir vėl per pelkę. Ir vėl mane paliko, sako. Vėl už pelkę, žinot, į parankę. Nu, jis kliūtis ir atskiria, ne? Ir sako, pabandykit va. Kas? Ir sako, trečią vakarą pasiemu kitą. Einu, sako, kai tik buvo, jinai dar labiau prie manęs prisiglaudė. Ir sako, gelbėk mane. Aha, čia sako, mano reiškia. Aha, prie manęs glaudžiasi, prašo mano pagalbos, neatsiskiria kai kliūtis, supranta? Nepalieka manęs. Sako, ir vedžiau, va. Ir va, nugyvenu 50 metų. Jinai visą laiką sako, padėk man, gelbėk mane. Nu, nebando būti savarankiška, suprantat? Tai va, čia panašiai. Moteris dabar šiais laikais. Sako, aš būsiu savarankiška, reiškia, aš atskirai gyvensiu, aš atskirai pasieksiu, reiškia, jinai nesugeba apjungtą šeimą. O sakoma, tik nuo moters, jos tokia dalė, jos pareiga išsaugot šeimą. Vyrui paprasčiau, vyras apie tai negalvoja, jis kaunasi, kol paima moterį, kol jinai tampa jo žmona. Kai tampa žmona, jau atrodo, tai natūraliai jinai jau čia yra viskas, yra čia. Vyras iš vis gaudo tą moterį, kol pagauna, žinot, kol jaunas laksto ten paskui, žinai, susimuša su kažko tenais, kol ją, nu, visais būdais bando paimti. Kai paėmė kišenį, jis ir tai sako, sėdėk ten, turiu jau žmoną. Viskas, nebesirūpina dažnai, užmiršta viską. Žodžius, moteris kartais net neišpešė žodžių,
Прошу, посаки, как меня мили. И все, ну посаки, ну. Прошу, кардис, ну не знаю, пора менюсю. Когда все стены, милю, милю. Не то не я посаку. И сужимир, что матери, матери живена яусмай, и ему каждый день нужно сказать, как милю, ты гражи, ты роща, панаше, ты гражауся. И вирас, когда не сако, все, все виста. Матери, нужно что-то и лаистит, как гелия. Жодчи ты никому расти. Практически матери сужали те, те, и они, как ее отсюда, вирамс, которые много калба, много гражи жодчи посаку. Ты гражи, я тебя милю, ты тоя, ну, кинди, ай, ай. Че, как катя глосту, знаете? Глосты, она, яу, яу, и матери, как ты гелия, не все, ты припранта. Припранта, и не голвоя, как вира сако тесибе, знаете. Вирас поскружи мерште, как гелия. Джоуктись я. Она не может сисклеить, не может грежеть, ничего. Тема материс, значит, отсакить свою неприкосновенность и саварангишкому. Это не значит, что она ничего не должна делать. Нет, она должна все делать, но она не должна думать, что я изгивенсю одна. Я одна там изгивенсю, шеймой, мне как нос, так. Все, она пати отскиря. Дар байсю, как сказал, когда материс nesumastų, arba vyras nesumastų, bet čia moteris turėtų galvoti, jinai neapsprendžia su vyru dėl finansinių reikalų. Va, dar kartą priminsiu, kas laikys pinigus. Nes pinigai didžiulė reikšmė šeimoje yra. Jeigu vyras laiko savo pinigus, moteris savo, šeimos nėra. Jis turi savo biudžetą, aš savo biudžetą, viskas. Jinai nebesusigaudo. Tik ir buvo pajamų, jinai nebebus saugi. Nėra saugumo viskas, jinai bus, reiškia, pastovi nerami, duos vyras pinigų, neduos, kiek jis ten uždirba. Jos mintis visą laiką suksis, o ar galėsiu nupirkti, jeigu susirksiu, jeigu kažkas atsitiks, dar kažkur. Tai čia yra didžiausia klysta. Pinigai turi būti visi pas moterį, jeigu jinai nėra išlaidė. Jeigu moteris sakoma išlaidė, pinigai turi būti pas vyrą. Bet vyras turi visus sakyti moteriai, ką jis perka. O čia yra bendras bankas. Tai labai labai svarbu. Jeigu pinigai nejungia šeimos, nėra bendrų pinigų, reiškia nieko ten nėra. Visa kita tik pasakos. Vienas turi nepriklausomą karalystę savo finansus ir kitas. Juos tik jungia, nu kas, kad gal bendri va, tas namai, pareinam, pabūnam. Bet aš gyvenu savarankiškai ir aš savarankiškai. Nebėra, šeima yra, kad vyras ir moteris, va taip sueina ir tampa vienu. Iškia, aš įlendu į moterį, moteris įlendu į mane. Tada vienas organizmas. Paskui ir ateina ta šešta stadija, ką šeima turi pasiekti, reiškia platoniški santykiai. Kad jie tampa nebeatskirsi, kuris čia, kuriuo tapo, reiškia. Jie geriausi draugai. O šeimos viršūnė materialiam pasaulyje, ne dvasiniai plotmėje, o materialiu yra platoniški santykiai, kai tampa geriausiais draugais. Kai nebereikia draugų, jokių draugų vyrų nebereikia. Yra draugai, nu, bet ten nuvažiuoju kartu su žmona, aš jau važiuoju, arba žmona irgi nesako, aš turiu draugų, lėksiu ten dar kažkur, nesako, vyru turiu. Ar važiuojam pas draugės? Jis sako, ne, tikrai nevažiuoju. Ar važiuojam? Važiuojam, važiuojam kartu, viskas. Nebėra jokių paslapčių. Moteris jau paslaptis pasakoja ne draugėm, o vyru pasakoja. Vyras irgi ne kažkur legia ten pas draugus, kažkas pas žmonai pasakoja. Va čia tie patys geriausi draugai, kas tik įmanoma būti čia pas dariam pasaulyje. Tai vat moteris turi atsakyti savo savarankiškumą. Tai čia pirmas, reiškia, žingsnis. Antras žingsnis. Moteris turi tikėti tik savo vyru. Tik savo vyru. Reiškia, kai ateina į gyvenimą vyras, moteris turi užmiršti, reiškia, savo tėvą. Kad važiuosiu pas tėtę, pasiklausiu. Vyrui viskas, jeigu užkilo, tai gyvensiu savo tėtę. Nes vyras pradės pavėti net tėtį. Iški tėtės neturi likti. Jeigu vyras kažką negali, tai moteris gali paklausti. Kaip tu manai, gal mes pasiklauskime šitai mano tėvo, gal jis kažką žinosi. Jis turi klausti vyru, ar pasiklauskim tėvo, o ne pati pasakyti vyrui, kad aš važiuoju pas tėtę pasiklausti. Ar taip daryti, ar pirkti, ar ne. Arba tėtė man viską supirks, tėtė man padarys šią viską. Viskas, vyras, reiškia, tai pukšti kaktą, tu nereikalingas. O pas vyrai yra ožiai, ir tie ožiai į badų, sako, tai yra pas tėtė, eik gyvenk su savo tėtė. Vyras pavydės net artimiausiam žmogui, žmonos tėtė. Va, tai moteris turi tikėti savo vyru. Jis negali sakyti, važiuosiu pas mamą, mamai pasakysiu mamai. Tai būk savo mamą, nu, būk gyvenk su mamą, jau būk su mamą. Bet jau viskas, mes kai pasivedžiam. Mesgi mums su mama jau nemiegam, su tėte nemiegam, gyvenam su vyru. Reiškia, viskas vyras turi būti. Su vyru visus klausimus, visus. Reikia spręsti. Dar daugiau, reiškia,
Vyras turi priminėti sprendimų šeimoje. Dažnai moteris pačius, matydamas, joms atrodydamas, kad vyras neryštingas, nieko nesupranta, nieko nesigauna, jos pradeda priminėti sprendimus. Vyrai dar labiau sulenda į žemę, dar labiau jie tampa neaktyvus. Dar būna viskas daugiau. Ir paskui moteris sako, mano tas glušas nieko neįsprendžia, aš pat viskas sprendžiu. Bet moteris taip padaro, kad vyras savo glušą. Vyras gali būti, aišku, daug lėtesnis, jis gali būti, sakykime, kažkokio tai stiliaus, kirpimo, kažkokio kitokio, mentaliteto kitokio, bet moteris gali jį užauginti, išaugyti. Net jeigu moteris sugalvoja kažką savo, reikia vyrui tai pasakyti, kad jis galvotų, kad jis čia sugalvoja. Tarkim, reikia kambarį rengti, ne, kaip pavyzdys, va kambarys. Moteris galvoja, reikia rengti kambarį, jis prieina prie vyro ir sako, mano mielasis sakė, kad atrodo, čia reikia rengti va tą kambarį, jis nesakiau. O tai gal aš dušo pasigirdu, bet kažkaip kalbėjau, tai sakė, kad reikia kažką suremontuoti. Vyras, tikrai reikia suremontuoti. Nu jo, tu sakė kažką, kad čia reikia remontuoti. O, gal jūs sakiau? Aha, jis pradėjo galvoti, gal jūs sakys, užmiršau, dažniausiai vyrai daug neprisimena. Sakė, kad ten kažkaip dažysim. Ai, tiek sakiau, negali būti. Nu sakė, gal nesakė, gal aš prisigalvojau, kaip tau atrodo, reikia dažyti ar ne. Nu gal reikia, va. O kaip tu manai, kokie dažai? Ai, tu pati čia galvo, kokie dažai. Nu ką aš sugalvosiu, nu, kaip tau atrodo, va, kokie dažai. Pats vyro reikia tardyti taip. Tai privės, kuris pasakys, nu jo, sakiau, matai, dažyk tokia spalva, taip dažyk. Jau kaip jinai sugalvojo. Ir viskas jisai išdažys. Nu, tai jis sakys, aš nesikviesiu kaimyną, nu tu mano auksas, tu kaip pats mokiu, nu, padažyk, nu. Jau, išdažysiu, va. Va. Nu, jis gal sakyt, einu iš to supirksiu viską. Va, važiuojam, nu, aišku, aš galiu supirkti, aš tu na, nesupirksiu, važiuojam, tu supirksi, gerai. Va, aš taip palydėsiu, važiuojam į senukus. Jis supirksi viską, va. Gerai, važiuojam, nu, aš tu valgyt padarysiu, nu, kad tu mėgosim šį naktį. Jis garanių važiuojam, nu, pirk jau ką nori. Nu, va, suprantat, kaip turi taip šiai, vyras yra mažas vaikas. Kaip su vaiku matėte žaislų dėžutės viskas neįs. Jis sako, einam, duosi iš to, kažką nupirkau, paruošiau. Ir vaikas, gerai, mamyte, einam, nu. Taip ir vyru, matot, turi sakyt, einam ten, ir jis gerai, einam, nu. Tokia psichologija, o kaip įdomi. Ir mes, mums sunku taip susišnekėti, matot, suprasti. Tiesiog jau nepasakysi. Nes pas vyru ožiais, tuoj vis laiko ožiais, toks neįžiūri, nori vadytis. Ir viskas. Tai va, moteris turi tikėti savo vyru, aiškiai, jinai neturi nei draugiam, nei giminaičiais, nei dar kažko, vyras yra. Jį reikia išsiauklėti. Kaip išsiauklės, taip turėsi. Aišku, tą vyrą turėtų užauginti mama. Kai šeimoje gimsta berniukas, mama turėtų užauginti, bet mamos dažnai neskiepia savo berniukams. Reiškia, jos įskiepina savanaudiškai, jos brangina tą sūnų, nenori, kad jiems, nu, lepunėlius padaro tokius. Jie neparašti gyvenimą. Va šiandien mama, ta moteris, kur atėjo, sako, jo mama sako, tu ir važiuok ir skrisk, plaukiok. Nu, ko tau neplaukytų, nu, tai anksčiau esi uždirbęs, dabar jinai tegu dirba, nu. Va, tegu pabūna viena, čia nieko baisaus. Aš sakau, mama, kaip jūs taip sakėt, o ką tu negali pabūti viena, nu, tegu skrendaisi, tam tegu paplaukėje. Čia mama, mamai, matot, gaila, kaip sakant, savo sūnaus, ir jie taip skiria šeimą, visiškai beprotiškai, reiškia. Visiškai nesusimasto, kad tai žmonai, nu, jai sunku palieka su dviem vaikais, nėra pajamų, nieko, jinai skatina, reiškia, kad tas vyras kristų, tai beprotybė. Mamos negali daryti, bet toks mentalitetas. Va. Tai kiek žmona turi būti gera, kad jinai kaip dabar turi sužaist, kad tas vyras niekada nenorėtų, reiškia, skrėsti. Net pas mamą nebėgtų tarti, sakyti tai mamai, prašyti. Įsivaizduoju, kiek reikia įdirbio daryti, kad susigražinti tą vyrą, kuris va taip nesupranta, kas yra šeima. Kaip žiūri, kiek, nu, kaip sunku gyventi, įsivaizduojate. Moteris kaip ir beviltiškai padėtyje, va kiek jinai turi dar mokytis, dirbti, kad vyras niekada net nusimastytų tokių nesąmonių, palik žmoną kažkur išvažiuoti. Va kaip yra sudėtinga, tokių santykių yra. Ir taip labai sugyventi, tokių daugybė yra. Arba atvirkščiai moteris kartais palieka. Atvirkščiai. Čikagoje pas mane nuvežė vieną namą, reiškia. Jo vakaras buvo, mane pakvietė irgi viena moteris, jinai iš Lietuvos išvažiavo gal prieš 5 metus iš Lietuvos. Jinai nusipirko butą, reiškia. Savo, pažiūrėkit, kaip aš čia įsikūrėjau, kaip čia gerai, reiškia, vertinkit, nu patarkit, ar čia gerai, viskas, reiškia, aš atvažiavau į tą jūs butą, reiškia,
būtų, kur nenusipirko. Nu, jinai gerai įsitvarkius, tik tai vienam kambarį norėjo pakabinti veidrodžius vieną prieš kitą, reiškia. Vienas stačia kambės didžiulis, jis ant sienos jau pakabintas ir norėjo priešas kabinti dar kitą labai didelį apvalų, labai labai didelį, per visą sieną. Didžiulį gal pusantro metro skersmens, tokis buvo netinka, net stiliai netinka, ir veidrodžius prieš veidrodžių netinka, niekam netinka, nekabinis, buvo netinka. Kam du veidrodžiai vienas prieš kitą, netinka, atvėsų mažėja, reiškia. O tai viskas labai tvarkinga, reiškia, jinai susitvarkius, viskas, jokių daiktų, nu, fantastika, kaip sakyčiau. Bet esmė ne ta, jinai paskui sako, pabūkit su manim, papasakokit, man blogai, kas blogai? Su vyrais blogai. Vat vėl ir tie šeima, ne, matot, namą turiu, viską turiu, ne, su vyrais. Istorija labai paprasta, tradicinė, sunki, nu, kaip mes kartais nežinom, kaip sutvarkyti gyvenimą ir kaip be to antro žmogaus yra sunku gyventi. Jis sako, gyvenau, reiškia, viena mieste, su vyru normaliai ištekėjau, turėjau vyrą, pragyvenau 10 metų, vaikų neturėjau. Jis sako, atskridu iš Amerikos vienas vyras, atskridu. Normalus vyras, gražus, negyvensiu su savo, neškis man į Ameriką. Įsiryžė savo. Čia 10 metų pragyvenau, ten su jo gal 4 metus pragyvenau. Jis sako, šikštus, žinai, jis vyras viskas. Pabuvau galvoje, ai, mesio šį. Mečiau savo, mečiau tą vyrą, kitą radau savo, musulmoną, jau trečias vyras, neskaičiant kitų tokių tarpinių, čia jau kuris su kuriais jau gyvenu, čia 10 metų, čia 4, su musulmonu savo pragyvenu pusę metų, karštas vyras, turtingas savo, bet jis sako, paliko vaikus, 4 vaikus, reiškia, su žmonas, atėjo čia, man nieko negaili, viskas savo, jaunesnis daug savo. Sako, man tu sąžinė suvirpėjo. Sako, varyk pas žmoną atgal. Išvariau, sako. Atėjo ketvirtas vyras, sako. Atėjo ketvirtas. Serba, sako. Ir mes taip sėdėm kažkas įdurėjus. Du. Jisai, sako, atėjo jisai. Mums besant atėjo tas jau jos ketvirtas kavalierius. Ir duris atsidaro vieno toks, kaip aš trys toksai. Jis sako, imtynininkas kovosia, bet įsiklių reiškiausia. Toks, to jaučia, žinot, žadžiai, jis yra toks galingas, nu nėra čia ne vieno tokio. Va, nėra, ne vieno vyro čia tokio normalos. Galingas, nu toksai tikrai. Imtynininkas, tu butelį vyno, taip atsineša, toks, tu gersim, sako. Nu, sakau, mes negersim šitai. Jis sako, kad jūs padarykit, kad jis mane paliktų. Kaip nors padarykit, kad nu, jis pabėgtų irgi, aš jo nenoriu. Jis sako, aš nepadarysiu, jūs pati turėsit padaryti. Ir jo labiau dabar, kai iš čia išgeris, jis užmuš mus. Aš kaip tu padarysi dabar, kai nu, žmogus atėjo gerti. Nu. Jūs jau tiek buvo susitarę, tik netikėtai mane čia pasikvietė, reiškia, nepadarysiu. Jis paprastas viską, mes kalbėjom, reiškia, jis jau Amerikoje gimęs. O taip va, paprastas linksmas, bet jis daug jaunesnis, vėl visą 10 metų žiūrė. Sako, vyrai ant manęs limpa, kaip bitė, žinot, ant metaus. Limpa, visi vyrai, bet sako, čia negyvenimas. Iš tikrųjų negyvenimas, sako, nu. Ten 10 metų, 4, pusę metų, ir dabar 3 mėnesiai, jau tu jau nebenori paskutinio. Reiškia, dabar jau, kai tu išvysi, jeigu gyvenimo būdo nekeiti, ateis vyras, kuris su tavim gyvens tik naktį. Vieną naktį. Nes laikas trumpėja, matot kaip. Ateidinėja vyrai, bet jie ilgai jau nebebūna. Jie patenkinti negali, nes jie reikia šeimos. Nori šeimos, nori vaikų, metai jau nebetiem, jo. Tai tu negali tada priminėti tokių vyrų, nebūti iškeltis, vienai ar dar, nors tu iš vis turi uždaryti tabu, įsivalyti save. Man nei vieno nereikia dabar, metų laiko nereikia, iš viso nereikia. Kad pakiltum iš to dumblo ir ateitų tavo gyvenimo normalus vyras, kuris nori šeimos, kuris nenori va taip trankytis dar kažkur, kuris nori normalių santykių, irgi nori šilumos, nori meilės, o ne taip, kad permėgot, pabūt vienas dar, trali, vali. Čia ne šeiminiai santykiai. Va kaip yra. Kai norim mes kažką gyvenimą sukurti, reiškia, turim nuo savęs pradėti. Aš sakau, supratau. Aš dabar išvarysiu ir įmelsiu savo vieną dieną. Jūsų pamelsiu, po vasarą atvažiu, supatikrinsiu. Jeigu jūs jau ten pajudėti į priekį, kas jūsų gyvenimą dabar ateis. Tai va, norim kažką pasiekti, reiškia, reikia nuo savęs pradėti. Nuo savęs. Niekas už mus negali padaryti. Niekas negali ateiti šeimą ir išvalyti ją. Čia mūsų šiukšlynas. Tai mano moteris turi teis žingsnį žengti. Aiškiai, antras žingsnis reikia tikėti savo vyru. Tikėti. Ir jam patikėti paslaugas, ne kažkam tai. Šeimoje yra hierarchija.
Vaikai turi patikėti mamai pastatą, jūs turi tiek pasitikėti vaikai mama, kad jie viską turi mamai pasakyti. Viską. Negali vaikai šitai eiti kažkam, tai kažkam visi pasakot arba kažkur keliauti pas kažką. Kad tam viena mergaitė atvedė kitą mergaitę pas mane į konsultaciją. Tai mergaitė 16 metų gal tik tai. Viena 16 atvedė kitą, nes jinai kaip tai, kurie 16, kai buvo 14, aš eidant gydžiau. Ir atvedė, sako, čia pas jūs noriu pasikonsultuoti. Sakau, dėl ko? Šeiminiai santykiai. Aš galvojau, tėvų šeiminiai santykiai. Ir tas 16 metų sako, čia mano, sako, šeiminiai santykiai. Sako, jūs ištekėjusi? Ne, sako. Bet aš jau noriu su trečiu gyventi. Su trečiu gyventi. Tas mūsų gyvenimas, sako, netoks kaip jūsų gyvenimo suaugusių. Kitoks. Koks kitoks? Sako, aš draugavau su vienu, reiškia, 11 metus laiko, jis manęs norėjo, aš jam nieko nedaviau. Ir pradėjau su antru draugauti ir sako, jeigu nori įrodyti meilį, atsiduoks man. Jis sako, aš jam įrodžiau. Ir ką įrodė? Paliko, sako, iš karto. Nu, sakau, paliko. Bet sakau, vaikeli, nu, tu atėjai pas mane, viskas gerai, mama žinu, aš mamai sakysiu tokias nesąmonės. Nu, matot kaip? Jis ateina manim, sakym, pasitikė, aš galiu patarti, aišku, padėti. Bet čia yra tėvų, mamų rūpestis. Jis turėjo mamai sakyti, kad su to pirmu susipyko, man turi žinoti, su ko vaikai draugauja, kokios draugės, kokie draugai, apie ką jie ten kalbasi. Įvardinti mergaitės paruošti, kad jums nebūtų tragedija, kas tai yra, viskas čia sudėtinga. Nežinai, tu meilės santykių. Reiškia, mama, reiškia, 20 metų yra vyresnė už tukrą kaip teisyklė, reiškia, jinai yra mokytoja. Ne viską praėjo, juoda, balta, ne viską patyrė, žino, kas tas vyras, kaip jis kalba, viską. Ten jau žinai tą scenarijų, kas bus. Reiškia, nėra santykio tarp dukros. Ir mamos ir dukra negali pasigosti. Jinai turi praeiti tą košmarą, ką jau praėjo mama galbūt. Jei nereikėtų to košmaro praeiti, jeigu mama mokytų su dukra bendrauti, būtų kaip draugės. Mamos sakė, neprisitiks, kokia čia kvailystė. Jis tave paliks iš karto, arba čia nieko neduos, ne šeima, lytiniai santykiai, kas čia bus, nieko nebus. Ir mama negali taip patarti, jinai nepasitikė. Tai va vaikai turi, mama, taip pat, reiškia, tėvas su sūnum turi bendrauti, kad žinotų visas sūnos problemas. Visas. Tas vaikas nevartos narkotikų, negeria, neplėš, nevoks, nesukčiaus. Bet tėvas turi bendrauti. Tai jie yra mokytojai. Ir va, o žmonai, moteriai mokytojas yra vyras. Moteris turi tik pas vyrą išnekėti, jinai negali kaimynai, kaimynui, mamai, tėtėti bendradarbėms, draugiams išpasakoti, viskas. Taip jie išneša paslaptį iš šeimos, reiškia, viskas griūna, visi juokiasi ten už akių, dar kažkaip skaitų, jie negali spręsti šeimos paslaptis. O problemų, tik vyras gali. O vyras turi turėti dvasinį mokytoją, jam sakyti. Jis negali nei vaikams sakyti, kad vaikai man blogai, žinai, nu, darbia blogai dar, arba žmona man blogai. Matot, kaip tokia hierarchija yra. Per amžius buvo. Tik mes dabar, 21 amžiui, vakarų civilizacijų šito nežinom. Va kaip yra. Tai antras žingsnis, moteris turi tikėti savo vyru. Toliau. Trečias žingsnis. Moteris turi užsiimti savo reikalais. Va, kaip įdomu. Moteris turi užsiimti savo reikalais. Skaitė, ką tai reiškia, reiškia. Seniau moteris siūdavo, megzdavo, ausdavo. Dabar mes apie tai neturim jokio supratimo. Įsivaizduojate. Visiškai reiškia. Ir dabartinis gyvenimas skiriasi visiškai nuo to, kas anksčiau buvo. Dabar mergaitės praktiškai nieko nemoka. Net su lėlytė beveik nežaidžia. Tik berniukai turi telefonus, tiek mergaitės, reiškia, telefonus arba kompiuterius. Mes nebemokam jokių matų. Nebemokam, reiškia, nei mėgsti, nei siūti, net savos įsisiūti, ne vaiką nebemoka. Net nebežino, kad čia reikia siūti. Nieko nebežino. Reiškia, kas tą atvedą, kaip siūlą įverti, nebesusigaudo. Mamos neišmoko mergaičių, reiškia, nei valgyti ruoštis. Visiškai. Niekur, šiuolaikinė moteris nieko neturi, nieko nebesugalvoja, viskas yra nauja, sunku, sudėtinga. Ir kadangi niekas nebesuvinėja, niekas nebedaro žaislų, nebepošia, reiškia, su žaislais nebežaidžia, paskui nebemokam nei vaikų auklėti, viskas. Nei vystyti nebemokam, nei maudyti, nieko nebemokam su vaikais, nebesugalvojam. Niekas nei paruošia, nepraeina tos mokyklos. Mamos, kaip sakant, dabar nervuotos, kai kažką paruošti valgyti, jūs veja vaikus iš kambario, vyrų sako, tu pabūk arba vaikus uždaro, vienos virtuviai. Mergaitės nemato, kaip ten skutamos daržovės, kaip jos plaunamos, kaip jos pjaustamos, kaip verdamos, kaip paskui jinai suplaunami, kaip skalbiama kažkas, kaip virtuvė tvarkoma. Ir taip atsiranda atotrukis toksai, nuo realybės. Paskui, kai paauglės paauga, sakykime,
kai jums 16-15, mama sako, eik į virtuvę, paruošk išvirką, kad aš nežinau ten. Tas pats, kai lieptų, nu, eik į lėktuvą paskrisk. Aš niekad lietuvė nesėdėjau, nežinau, ką ten junginėti. Galnasi, nu, nesąmonė. Tai va, mama ir dukra turi būti neatsiejamas nuo gimimo kartu visur. Ir ne virtuvė kartu, visur kartu. Taip auklėjasi. Auklėjasi, taip išugdai tą mergaitę. Prieš kinai išmoksta bent elementarius dalykus susitvarkyti. Sutvarkyti, įsiskalbti, išsilyginti, dantis įsivalyti, plaukus susišukuoti, galvą įsiplauti. Tokių elementarių dalykų net dažnai vaikai nemoka, kas susipinti dar, kažkas susišukuoti, nervuojasi. Mamos nervuojasi, dažnai dukrų nukerpa plaukus, nes tingi šukuoti. Tai, daugybė mamų nukerpa, sako, čia su tavim duosiu, aš pats mačiau kelis kartus tokias situacijas su buvęs. Reiškia, mergaitės įgiausi plaukai, čia, reiškia, siekia žemiau liemens ir mama šaukia, nu aš jau tau nukirpsiu, aš nebegaliu šukuoti. Nebegaliu, tu mane nervini. Nu, tai ne vaiko problema, tai mamos problema, reiškia, su nervais reikia tvarkytis. Pas psichiatrą eiti šitai, autotreningus daryti. Galvą kažkur smėlį kišti. Jo. Nes nukirpti plaukus mergaitė jau sugadinta. Mergaitė nebetenka jėgų, nes plaukai yra didžiulė šakti, didžiulė energija. Kuo moteris turi ilgesnis plaukus, tuo jinai galingesnė, stipresnė, sveikesnė, išmintingesnė, dorybingesnė, skaistesnė. Įsivaizduojat. Jeigu plaukai jūs siekia ten užpokaliuoti viskas, jinai valdo visą gyvenimą. Visą. Jeigu plaukai siekia širdį, jinai kažką mylės ir ją mylės. Jeigu plaukų nėra, nėra. Nėra, nu. Nėra iš kur. Žmogus tampa neramus, tą galvą sukioja vėjas. Yra plaukai, čia inkaras, prisikabinė. Galva nesukinės taip. Va. Nežinai, nežinai viskas, pralėkiai per tą gyvenimą. Va kaip yra. Tai, moteris turi užsiimti savo reikalais, reiškia, kad jinai turi užsiimti pirmiausiai va tuos namus susitvarkyti. Čia yra svarbiausias šios dalykas. Užsiimti savo reikalais. Čia jos yra firma. O moteris meta savo firmą, eina pas kažką į firmą dirba. Įsivaizduojat, kaip daug, kodėl yra blogai, kai moteris išeina į darbą dirbti. Jos dažnai motyvuoja, aišku, nu, kad trūksta pinigų. Dažnai, aišku, vyras neuždirba. Dažnai paimam paskolas, kad pragyventi. Tačiau, kai išeina moteris dirbti į kažkokią firmą, vyrai kaip taisyklė jų nesigaili. Vyrai atrodo, kad nu, čia normalu, kad dirba visus moteris, jūs turi trūkį. Bet moteriai nuo to lengviau nepasidaro. Jis dirba darbe kokias 8 valandas, ten jos iš jos išgrėžia viską darbdaviai. Dar mažiau kažkart, kartais moka, užkrauna darbo, kartais kai kurios moteris nešasi į namus darbo. Ir kas pasidaro, jūs parėjusios namo kaip vyrai nesilsi, visi namai, va. Reikia voratinklius, reikia grindis, reikia išsiurbliuoti, reikia valgyti, jis paruošti, reikia išskalbti, išvirti. Vaikus, kaip sakant, vyrai, dar naktį atsigulti vyrą patenkinti, šaukti dar, nu, tai iš kur jie čia? O jie čia viskas. Jie viskas, jie blogai. Nu, kaip jis sako, stogas važiuoja dažnai. O, sako, aš sportu dažnai. Nervai nebalaiko. Ką darytų? Tai čia niekas neišlaikys. Vyru užkraukit tiek pat. Viskas, iš prūties. Iš prūties, sakys, viskas, išvešk mane į mišką. Nu. O moteris turi iškesti. Jums tai be galo sunku, jums pasidaro kas nelaimingas gyvenimas. Nejaučia jokio pasitenkinimo. Jei kasdienybė, pilka, niuri, moteris viskas, nespėja nesusišukuoti, dėl to moteris susikerpa plaukus. Iškiai vyras spaudžia ją. Nu, negailestingas vyras. Nu. Tai, užsiimti savo reikalais, va, susitvarkyti viską čia, kad čia švietėtų, kad čia gera būtų. Kad tas vyras pareis palsėtų. Tegu vyras eina dirbti. Jau tokia dalia. Vyras yra kupranugaris, tegu neša tuos iš krovinius. Susikrauna ir tegu neša. Ta tam pasivedė mane į tuos rūmus, reiškia, aš princesė. Taip turėtų būti. O vyrui kaip aiškintas, sėkmėlasi šitai. Tu esi mano kukliukas. Tavo pareiga dirbti. Ir viskas. O mano pareiga, va čia, kad būtų tau gera. Va. Aišku, moteris gali dirbti, bet va tik tiek. Kad neišmėtėt energijos. Nes jeigu eini į darbą, tu išmėtai išvaistėjai energiją. Paskui jis nebelieka. Nebelieka ko? Meilė išeina. Kaip tu gali džiaugtis vaikais, kai tu ateini pavargęs iš darbo? Tu sakai, nelįsk akis. Šuniuką aš tau nupirsiu geriau, dar kačiuką. Bet šuniukas į kačiukas vaikams nieko neduoda. Šuniukas į kačiukas žmogaus kalba nekalba. Nieko. Tai moteris, reiškia, turi pirmiausiai vykdyti savo pareigas. Namai, šeima ir meilė. Ir meilė kiekvienam nariui. Pirmiausiai meilės turi gauti vyras.
Moteris tai pirmiausia turi žinoti. Jūs turi pakeisti prerogatyvas. Moteris dažnai pastato į pirmą planą vaikus. Arba darbą, karjerą. Tada reiškia, žlunga visa piramidė apsiverčia antraip, vertybių skalė. Štai piramidės pagrindas yra vyras. Moteris, vyras, o paskui vaikai ir visa kita. Taip turi būti piramidės vyras. Santykiai. Aš turiu koncentruotis į vyrą. Moteris turi koncentruotis į vyrą. Pirmam plane vyras. Paskui vaikai, paskui ten tėvai, giminės, draugai, dar kažkas. O ne pirmam plane ten vaikai, tėvai, giminės, darbas ar karjera. Viskas. Tada šeimoje bus problemos. 100% visada. Nes paliks atotrukis. Vyrai labai greitai atitrūksta. Jie pajaučia, kad jie nėra reikalingi, ne pirmam plane. Ir vyras tada ieško, ko užsiimti. Ką užkišti tą, kad nu, dingų tą meilį iš manęs, moteris nebesvarbus. Ir jau užsiima laisvalokį. Eina su draugais, jie labai greitai randa ką prasimanyti. Žvejoja, medžioja, golfą žaidžia, alų geria, futbolą žiūri, dar kažką. Kita moteris susidengda. Kuris sako, nu, pasidžiaukim ir viskas va. Čiu, jau moka džiaugtis. Problemų nėra. Todėl žmona visada turi būti budri. Reiškia, kad man svarbiausia išsaugoti šeimą. Reiškia, pirmiausia yra vyras. Su vyru pradeda moteris gyvenimas, su vyru baigia. Vaikai išeina. Tokia yra nu, praktika viso gyvenimo, taip jau sudėliotas pasaulis. Bet kokios gyvos būtybės vaikas išeina. Net musė papelį, mosiukus jie įskrenda. Visi gandrai, bet ką, žiūrėsim. Elnės, briedis ar ten tigras, visų išeina. Reiškia, vaikai išeina laisvė, išbėga, kartu negyvena. Ir žmogus irgi visi išeina. Dar ten rytų kultūrai, tai dar šeimos gyvena kartu. Ten nueisi, tai reiškia, pusbroliai, seneliai, dėdukai, visi kartu vienam name. Visi giminėje ten kartu. Kartu nemiega, bet kartu gyvena. Kartu su viena valgo, kartu finansus ten dalina, gina vienas kitą. Mūsų kultūrai net tėvai su vaikais negali išgyventi. Dažnai pešasi, nesutinka. Virtuvė nepasidalina pas mus. Net. Sakoma, kad dvi šeimininkės, reiškia, ankšta joms vienoje virtuvėje. O ten rytuose, reiškia, yra, yra ar to mama gali net dvi uošinės kartu gyventi. Dar būtų dukrai, dar ten marčius, penkios moteris gali būti virtuvės, virtuvės nekonkuruos. Nu, kitas mentalitetas taip išugdytos, per amžius, jūs taip priima. Viena kita džiaugiasi, viena kita padeda, viena kitos vaikus taboja, viskas. Ten yra moterų planas, ten kiti santykiai. Pas mus ne, pas mus ankšta. Net mama mes virtuvėje dusime, mama, dengi iš virtuvės, čia mano virtuvė. Taip sueina, va, dažnai būna, aš turiu pacientų, kur mama su dukra virtuvėje mušasi. Mama augino dukrą. Dukra užauga ir jinai neapkenčia mamos, kad ateina į virtuvę, kažką aiškina, kažką daro, ne tai, bet ne taip. Pas mus toks mentalitetas, toks supratimas, tokie šalti santykiai. Tai va, moteris taip turi sudėlioti prioritetus, reiškia, šeimoje. Toliau. Ir jeigu moteris užsiimti savo reikalais, jeigu moteris užsiima savo reikalais, jinai pasikrauna moterišką energiją. Moterišką energiją. O tos moteriškos energijos reikia kiekvieną minutę. Kiekvieną minutę vyrui reikia, vaikams reikia. Jeigu kažkas, žiūrėkit, vaikai auga, net 2-3 jau konkuruoja, mama ar mane myli, jie klaus, tikrinasi. Mama, gal tu mane labiau myli negu ta ar ta. Ir visą laiką pasitikrina. Vaikams tai labai svarbu. Tai va, visa to varamoja jėga šitam gyvenimui yra meilė. Čia visiems reikia. Kiekvienam žmogui čia nėra, kaip kažkas sako, mane svarbu, mane myli ar nemyli. Čia kvailys gali taip sakyti. Visi nori meilės. Tik nepripažįsta, o vaidina didvyrius, kad nereikia meilės. Iki pat mirties žmogus nori meilės. Nėra meilės, nėra prasmės gyventi. Ir taip smagu, kad mane kažkas myli, arba kažką myliu. Jeigu nemyliu, man šalta, man blogai, nėra gyvenimo. Kitas žingsnis, ketvirtas. Tai moteris turi išmokti nekreipti dėmesio į vyro klaidas. Mokyti laiku jį palaikyti, nežeminti. Ir vat, nežeminti yra svarbiausia, ką moteris gali padaryti dėl vyro. O čia yra labai svarbu mokėti, nekreipti dėmesio į jo klaidas. Klaidas daro visi. Nerasi tokio idealaus vyro, kuris nedarytų klaidų. Vieni gali padaryti vienoje sferoje, kiti kitoje. Vieni padarys darbe klaidas, kiti namuose padarys klaidas. Vieni kažkur bus ten šilti, arba čia šalti, ten šilti. Nėra tokių neklystančių. Nėra. Kas be sakytų, kad ten ar tas idealas idealo, čia nėra nei vyro, nei moters, nei vyro. Šitas pasaulis labai ribotas. Mes nesame dievais, kaip dievas, sakyme, absoliutas, jis
Niekame nėra jokių priemaišų. Mes visi su priemaišus. Nėra grinolių, jokio žmogaus. Ir kuo labiau tampi vyresnis, reiškia, tuo daugiau ten tu tampi purvinesnis iš esmės. Jeigu neusimi dvasinę praktiką, tu nevalais, tik užsiterši. Reiškia, gali būti visiškai užterštas ten, vyresnio amžiaus. Todėl moteris, reiškia, turi neakcentuotų vyro klaidų, o neieškoti jų. Neieškoti. Moterims dažnai atrodo, kad vyras ne taip darbe elgiasi, ne taip jis ten atstovi už save, negina šeimos, negina save, kad jis ten pažemintas, neįvertintas dar kažkaip tai. Kad jis netoks turėtų būti kam kitoks. Paskui jums atrodo, kad namės nieko dažnai namuose nieko nedaro. Kad jis sako, maniškis net vinės į sieną neįkalo. Reikia mokėti prašyti. Kuo labiausiai nepkenčia vyrai, tai įsakamaus tono moters. Jeigu moteris vyrui sako, eik, padaryk, įkalk, tai vyrui viskas. Iš namuose yra generolas, jam viskas. Arba vyrui atrodo kalėjimas, čia prievaizdas mane gainioja. Pas vyrą pradeda ožiukas reiškia kilti, badyti, jį nervina. Bet kokia moteris gali bet kokio vyro pasiprašyti, įprašyti, bet ką vyro gali išprašyti, bet ką, tik reikia prašyti. Taip kaip moko tie ubagai, kurie stovi ten sėti savo, būk geras, nu duokit, nu čiučiu, duokit, ar centų jums gailai, žmogus, nu jo, ką čia centų, tikrai negailai, duoda, nu dar duokit, nu, negim dviejų centų, žmogus, jo, ką čia dviejų, nu ką jūs baltus duodat, nu duokit geltonų, nu jo, nu ką čia tikrai geltonų galima, nu ką jums popierinių gailo, nu duokit, nu, taip išmelžia žmogaus, reiškia, išprašo, žmogus, nu jo, čia tas 10 litų, imtų 10 litų, nu laikiai prašo, bet koks ubagas, jis nešaukia, ei, to pinigų, taip nešaukia nei vienas ubagas, matėt. Vienas nešūko, jie taip nulankiai sėdė viskas, va ten, akytės tokios, va, duok. Taip ir moteris turi, reiškia, ne upagė, bet jinai turi mokytas vyrą prašyti. Ir čia jūs pagrindinis ginklas. Pasakyti, buvau geras, Petrelė, nu, nuskus bulvės. Kokias bulvės? Nu, va, valgysi, nuskus, už tu tavo kažką padarysiu, buvau geras. Ir jis pagirai, nuskučiu, ten nuskuta, va. Nuskuta moteris turi pulti, sakyti, ačiū, koks tu, meilė, nuskutai, vyčiai, koks tu, ir sakys, ką dar nuskusti? Nereikia skusti, vadavo, paimk išvirk strubytį, ir aš nemoku, ką tu durna, aš niekad nevyriau. Buvau geras išvirk, nu, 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 koks tu, nu, nu, nu. Taip, ką katė reikia, pasakyti, nu, nu, ir jis, gerai, išvirsiu, išvirsiu. Išverta, sakyti, va, tai tu čia auksas, vyčiai, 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 vyras, ką dar išvirkti? Nereikia išvirti, kaip valgysim, išplaukintus, nu, buvau geras, nu. Vyras išplauti vėl, ką dar išplauti, nu iki prūtųjų nupirk. Vyras eina, ką dar nupirkti nereikia, čiušlės išnes, ką dar išnes, nereikia, dabar viskas, va taip. Kiekvieną dieną taip galima su vyru. Jis vaikščio, tu, ką tik nuoti darys. Bet prašyti reikia, prašyti ir dėkoti. Bet jeigu jis sakinėjom viskas, jis susispiria ožys, pati daryk. O taip yra, tokia psichologija. Nes vyras, matot, jis kita esybė, kitokia psichika, visiškai reiškia. Jis vadovaujantis pradas, vadovaujantis. Štai tai sakoma, vyras veda. Tie žodžiai ne taip savo parinkti mūsų kultūrai veda, o moteris teka, reiškia, jinai turi tekėti, tekėti reiškia į paskui, va. Vyras vingiuoja, taip jis turėjo prilaužti ledlaužius. Jo tokia psichika grupės, nes jis neskreina, kaip žinot, kaip bulius, kaip bum, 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 bum. Moteris tai išvalgus, jei buvo, jei ten, o jis nemato nei jo. Ir jis pralaužia tos šabrakštynus, nu iš paskui, jie lengviau. Jis neturi pateikti, va. Ne, jis paskui jį, paprasta. Tik reikia jį nukreipti. Nukreipti, jis tada eis ten, pasakai, eik ten, jis yra jis, va. O taip su vyru yra. Ir moteris gali bet kaip su juo, nu, kaip nori elgtis, taip elgtis. Bet jinai turi būti, aišku, sąžininga. Sąžininga. Vyra už kiekvieną padarytą darbą reikia girti. Meilė, koks tu šaunuolis, va padarėjai. Parėjai namo, ačiū tau, kad parėjai vyras. Tik kad visi pareina. Ne, visi, tu parėjai. Gerai, pareisiu rytoj. Būk laiku, pareik rytoj laiku. Va, tokia valanda kažką darysim, gerai. Aš tau žinutę siūsiu. O ne taip, ką būtum šeštą? Viskas, rožiai šeštą. O taip? Tai. Toliau. Moteris negali sakyti, reiškia, čia prie to pačio. Va, gelti. Sako, aš jau žinojau, kad tu durnius vėl padarysi, aš jau žinojau, kad tu asilas nepadarysi, kad tu vėl pavėsi, reiškia, kas tu per žmogus. Ir jis iš karto žino galvoja, jau vėl sakys, jau vėl gels. Tai moteris neturi būti gyvatė,
jinai turi būti kopra pasiruošusi už ką bet ką gelti. Žinot, net ir kopas pagauna. Matė, kaip kopras medžioja, kobra prieina su pagaliu, išbrokšt ir va prispaudžia. Ir viskas, tai va. Jeigu moteris daugelį vyras dažnai pradeda gerti, jis negali atsipalaiduoti, jis ilgai į namus eiti. Atminkit, jeigu vyras geria alkoholį, jam psichologiškai sunku, jis nėra visiškai nelaimingas. Moteris turi užduoti klausimą, kodėl mano vyras nelaimingas. Nes alkoholio vartojimas reiškia nelaimę. Jis nelaimingas, nėra laimė, nėra džiaugsmo. Nėra, jis ten nėra džiugesio. Alkoholis yra ugnis, reiškia šviesa, karštis, saulė. Tokia, nu, dirbtinė saulė vidui. Tik žmogus išgeria, jis gauna saulės, ten biškį džiaugsmo, praplečia viską. Matėt, vyrai nudrunėja dažniausiai. Jeigu normalus žmogus buvo, jis iš karto prie moterų lenda, bučiuoti, sako, tu graži, nors tai moteriai 100 metų, gali kažkas reiškia ten, nu, viskas susimaišo. Nušneka, bet ką pasako. Anksčiau taktika buvo, sako, nori sužinoti priešą, prigirdik jį, viską išplipės. Va, taip yra. Tai jeigu vyras geria, moteris turi užduoti savo klausimą, kodėl mano žmogus nelaimingas, kodėl jis geria. Iškis jis neatsipalaiduoja, jam blogai. Jis išgeria tas jau didvyris. Ir paskui vėl toksai sutraukia kitą dieną. Tai norint, kad vyras negertų, moteris pati turi niekada negerti alkoholio. Moteris kartais skundžiasi, mano vyras geria. O jūs, aš retkarčiais. Retkarčiais negalima. Nu kaip negalima, čiučiut? Ne čiučiut. Jeigu moteris išgeria kartą metus, reiškia, jinai pasirašo vyrų leidimą, kaip savivaldybė išduoda metams leidimas gerti. Ir aš telegi tas gaunu, o metus galiu gerti. Čia psichologiškai ateina tokia energija. Ir vyras gers. Tai va yra blogai, kai vyras jau geria alkoholį, viskas jis nusivažiuoja. Todėl norint, kad vyras negertų, moteris pati neturi gerti. Jis neturi tokių svečių kviesti, kurie gers vyrą vis iš kelio. Jis namuose neturi laikyti alkoholį, jokių butelių reiškia. Nes tie buteliai pritraukia alkoholį, apsvaigins, reiškia, vyras norės gerti. Kiek subtilių dalykų. Jeigu vyras rūko, reiškia, jis labai nervuotas. Jis tik kol rūko, tik tuo metu atsipalaiduoja. Pamatyt vyrą rūkantį, reiškia, jis visą laiką toksai jis va taip vaikšto, visą laiką taip nervuotas. Jis tik pasiima cigaretę, o tada tik nurimsta, įsivaizduoja. Tai labai paprasta. Rūko vyras, reiškia, visą laiką įtampoje. Kaip jis gali gyventi normaliai? Jis nenormalus gyvenimas. Reikia jau gailėtis. Reikia galvoti, ką daryti, kad mano vyras nebūtų toks nervuotas. Kad jam nebūtų blogai, nebūtų įtampos. Kur aš galiu jam padėti nuleisti garo, kad jis atsipalaiduotų, galėtų išsikalbėti. Galėtų būti savim be rūpesčių, nebijotų tai. Jis nudrebės visas, nu, nieko neliks. O taip va, su savo nervomis. Jis įsivaizduoja, kaip įdomu. Tai moteris tą turi jausti. Vyrui sunku irgi. Moteris galvoja, kad vyras tvirtesnis jam lengva. Ne, vyrams irgi be galo sunku. Tam gyvenime, kai čia kiekviena yra kautynės. Ateini į darbą, dar ar verslą turi, ar dirbi pas kažką. Įtiem sunku. Kas verslą turi, tai pavojų iš visų pusių, dar turi kažko pasirūpinti, tu esi kaip dievas savo darbuotojams, turi uždirbti jiems duoną ir dar apsiginti nuo priešų, mokesčių valstybės. O jeigu tu dirbi pas kažką, tai tai visą laiką norės apgauti. Tu esi, reiškia, vergas. Tai žiūri kaip į vergą, aha, nudirsim kailį, kiek iš jų įspausti. Tai vis tik niekas nesigaili. Ir ten blogai. Suprantat, to žmogiškumo labai maža. Iš to vyram irgi nelengva. Ir dar žmona namuose, nu, parneš pinigų. Kiek parnešiai? Kada pareisi? Vaikai kokiai užsiimk? Vyras galvoja, kokiais vaikais? Aš pats vos pareinu. Kokiais vaikais, va? Viskas? Kitas Amerikoje irgi atvažiavo žmogus. Į konsultaciją irgi sako, nežinau, man ta žmona sako, va? Sako, tai ką ne Lietuvė? Lietuvė, va? Tai ką, kas blogai? Kas jums blogai? O kaip su jie gyvent? Sako, aš tik pradėjau verslą, reiškia. Jie viskas blogai, aš dabar turiu savo 5 darbininkus, ten ar 7, šitai. Jei tas blogai. Sako, nieko nesitvarko. Nu, jie sako, išėjau į darbą, na, man netvarkyti. Valgyti nepasiūrė, aš parvažiuoju, sako, pavargis, jis sako, pats pasiruošk. Sako, aš nebeturiu jėgų, reiškia. Ką daryt? Jis dar sako, parvažiuoju, sako, eik su dukra dabar mokytis. Pamokų su jie daryk. Nu, tai jau čia peržengta ribas, nes ta mergaitė 10 metų, jau turi mama sėdėti su ta mergaitė, nebe vyras. Jau va taip. Sako, aš noriu skirtis, noriu bėgti. Čia ką daryti? Sako, palaukiu iki pastorių, kol atvežiuosiu. Sako, reikėjo su žmona ateiti į konsultaciją. Kodėl vienas atėjai? Dabar man jau pasunė diena išvažiuoti. Kodėl? Turiu kartu ateiti, va taip ir aiškintis pareigos. Ką jinai daro, ką jūs susikalbėti. Planą sukurt, kaip kartu išeiti iš tos krizės. Ką jinai turi daryti, ką tu. Jinai pasakys, kad tu irgi kažkur negerai darai. Čia dabar tik vieni vartai. Tu vardai, ką žmona blogai daro. Tu nematai, ką tu blogai daro. Žmona ateitų irgi sakytų,
Va, koks sąrašas. Va. Tai ir turnius, va, su kokiu gyvenu. Jūs sako, jinai ir buvo pas jūs prieš pusę metų. Nu va, jinai buvo. Turbūt man tiek jis sakė, bet irgi atėjo viena. Aš jai sakiau, turbūt irgi, kad kartu ateit. Šeiminės konsultacijos yra kartu. Nes turi objektyviai pasakyti abiem, abu klysta. Nėra nei vieno teisų. Tokia, aš tik teisus. Ten pasakė dvi problemas. Du ožiai sueina, nenusileidžia. Va, kaip yra. Tai moteris taip negali vyro pilinti. Ir tuo pačiu reiškia, irgi nieko nedaryti, irgi negali. Jis turi stebėti, kas čia vyksta, kaip padaryti, kad šeimoje būtų harmonija. Nes vyrams, nu, jie taip nežiūri taip giliai. Viena tai vyrų, kurie, taip žinot, džentelmenai yra, kurie brangina savo žmoną, šeimą, kurie gina, susidaro tą visą gyvenimo planą, gyvena pagal jį stengiasi. Net jeigu stengiasi, jis tik yra pavojų. Pavojų iš visų pusių, pastovi čia visam, visiems neduoda ramybės. Bet dažniausiai žmonės iš vis neturi jokio plano gyvenimo. Nei savo asmenių, nei šeimos. Taip gyvena, kad jį gyventų. Pratempia tą dieną ir vėl taip eina ir eina link apinių. Tuk, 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 tuk. Jo. Jo, taip yra. O žiūrėjai, ne mūsų laikas. Mes dar tik ketvirto žingsnio atėjom. Pusė aštuonių. Mes šiandien turbūt visko ir nespėsim. Ar jums įdomu bendrai? Taip. Aha. Tai gerai. Tai mes pabaigsim kitą kartą, mat šiandien vis tiek nepavyksim pusės aštuonių, dar pas mus laukia arbata, pyragas. Va, tai gal turite klausimų šitos temos? Ar bandrai kažko tai, ką norit paklausti? Aš turiu klausimą, jeigu moteris dirba, ar įmanoma, jei, kaip sakėt, neišprotėti ir daryti viską, kas jai dar priklauso? Nu, reikia paklausti, pasižiūrėti, ar pati, aš spėjau susitvarkyti su malonumu, ar su malonumu namuose viską tvarkausi. Jeigu dirbu ir pareinu, man dar malonu, aš spėju, nepavargstu, viskas gerai, bet jeigu man jau nemalonu ir aš nu, pavargusi, čia darau kažką, viską mane tai nervina, nieko gero. Ir reikia klausti vyro, kaip tavo atrodo, aš sutvarkau, ar mane nenervuoja šeimos nariai, suprantat kaip? Tokie nu, kriterijai. Jeigu mane pradėjo namuose nervuoti vyras, vaikai, nervuojusi aš, kad tvarkausi namuose, reiškia, aš man per daug. Man tas darbas per didelis, gal reikia susimažinti, gal pasilikti darbo 20%, 30%. Gali neišėjti, dirbti, viskas tvarkui, bet ar mane nepykdo, kad namuose aš čia tvarkausi? Nes man turi teikti džiaugsmą, ką aš darau namuose. Vyro atžvilgiu ten skalbiu lyginu, vaikų atžvilgiu, rūbų, patalynės čia rūbų, ką, nu, maisto ruošime, priežiūroje, gėlių, susitvarkymo dulkių, jeigu tai man nebeteikia džiaugsmo, jau ir pavojus. Jau pervarstu, aš nežinau, pervarstu. Mes nesam neriboti. Jeigu aš darbe atiduodu 100% energijos, tai kaip aš namuose ten išdarysiu visiems? Mus gi ištampo. Darbė irgi ten visi lūžė, kiekvienas nori dėmesio, ateik manęs klausyk. Ir visi, direktorius irgi, tu tą turi daryti. Klientas irgi turi šypsotis, vaidinti, kad tų problemų nėra, tu užmiršti. Tu ten save visą savo atiduodi, nes nebus rezultatų. Darbas reikalauja rezultatų, reiškia, čia yra auka. Aš savo atiduodu energiją, gaunu kažkokį pelną, man duoda už tai, nu, aš pranešu savo direktoriui kažkokius pinigus, bet aš turiu šypsotis, visą atiduoti. Jeigu aš to neduosiu, aš nieko nepranešu direktoriui, išeik iš darbo. Čia yra kas normaliau dirba, tu nieko neparneši. Viskas, reiškia, aš turiu duoti jėgas. Jeigu aš duodu darbę 100%, ką aš pranešiu namuose, o namuose irgi alkanos burnos, jos nori meilės. Vyras nori, vaikai nori, ir dar čia visi, o tie baldai nori iš manęs visko. Jie irgi reikalauja tos energijos. Energija tai reiškia valymas, plovimas, kalbimas, rušimas. Jie aš jau pervus, man niekas nebeįdomu, reiškia, važiuojas, kaip sako, stogas. Jau nebegerai. Turi būti harmonija. Va, kriterijus, jeigu jums dirba ten ir čia lakstot su polikiu, smagu reiškia, dar turite jėgų. O jeigu jau nebėra, nervina vyras, vaikai, neturiu kantrybės, nebespėjau savęs susižiūrėti, viskas yra blogai, jau disharmonija.